Pirmiausia, pranai, sveikinu Jūs su tokiu gražiu knygos pristatymu, su ta gražia knyga, su išleidus. Ir gal pirmiausia, kelinta tai knyga? Knyga tai būtų asmeniškai antra knygutė. Pirmą knygutę išleidau poezijos, žodžiai iš tylos, o šita čia prozos, apibraižos, miniatiūros būtų antra. Bet daug knygučių yra su Dubysos literato klubo almanaku išleista. Turbūt visų net nesuminėsiu, kiek buvo Raseinių rajone išleista literato klubo Dubysos almanaku, tiek ten yra mano kūrybos, kiekvienam kūrybos. Paskui yra išleistas Raseinių Marcelijos bibliotekos rinkinukas, sasvinys, išleista visų literatų. Ten tam sasvinukė, tai knygutėje taip pat yra ir mano. Paskui yra dar išleista knygutė 18 berods metais ar 17 metais žurnalistų sąjungos vieno eilėraščio knyga. Toj knygoje yra ir mano kūrybas. Ten po vieną eilėraštį visų Lietuvos žurnalistų. Taigi, o šita dabar knygutė, nesakau, kad paskutinioji, bet negaliu sakyti, kad ir bus toliau gal. Minčių yra, susikaupiant daug yra laikraščių, iškarpų, straipsnių. Be galo daug yra straipsnių, daug yra vien mano rašytų apie 100-mečių žmonės, ir tai yra 4 apibrėžas. Idėjus vien, ir tai labai būtų įdomu apie 100-mečius, apie 400-mečius vien tik idėjus. Ir šiaip minčių kyla. Dar viena tokia mintis parašyti gal kažką apie tą, sakykime, baltą istorijos puslapį, kurį dabar labai nenori nieks kalbėti, nieks rašyti, arba sako, tik tai sovietinį laikotarpį, kolūkinį laikotarpį, apie jį tik tais arba blogai, arba nieko. Tai gal reikia rašyti apie jaunystę tada ir apie tą istorijos tarpsnį parašytą? Anų laikų mes negalim irgi išbraukti niekaip, kad neliktų istorijos tuščias lapas. Aš tikiuosi, kad jisai ir neliks tuščias istorijos lapas. Bet tai ne vieno mano čia kaltė. Kažkaip tai tyli ir istorikai, tyli ir rašytojai apie tą laikotarpį, bet aš manau, kad tai čia yra laikinas dalykas. Praeis, sakykime, 100 metais, nu gal 50 metų, bet vis tiek bus kalbama apie šį laikotarpį, nes jis negali iš istorijos lapo dingti. Nuoskaudas praeis. Taip, tikėkimės nuoskaudas. Ir aš tai mano manimas toksai, apie tą laikotarpį reikėtų ne su nostalgija, ne su pompastika, bet faktais parodyti, kad buvo statomos gyvenvietės, dėja buvo statomos fermos, jos sugriuvo, toks laikotarpis, istorijos ratas vietoj nestovi, jis apsisuka ir tikiuosi, kad apsisuksi ir vėl apsisuksi kitą pusę. Nuo Paliepių kalvos. Kaip atsirado ta knyga? Kaip ši knyga gimė? Kaip gimė jūsų galvoj, kad ją reikia išleisti? Susikaupė daug, susikaupė nemažai apsakymų. Susikaupė žmonių pasakojimai, kuriuos aš buvau užrašęs. Tremties, pokario laikotarpio. Susikaupė laikraštinio žanro buvo, bet tik patobulinus, įvilkusi literatūrinį šiokį tokį rūbą. Dėjosi daug stalčių ir dabar dar yra likę. Ir perverčius tą mano sparkračius tą stalčių, kilo mintis, to labiau, kad buvo raginančių iš po pirmos knygutės išleidimo žodžiai iš tylos. Ir aš pats prisipažinau, kad man pirmiausia reikėjo leisti prozą, o ne poeziją. Nes poezija man tai atsirado vėliau, o proza, aš pirmąsias žinutės įspausdino, sakykime, stalinietis anų laikų.
61 metais, nuo 61 metų ir prasidėjo mano tas žinučių laikraščių, su laikraščiais bendradarbiavimas. Ir taip toliau su Naujų Rytų buvo rašyta ir Valstiečių laikraštė, ir yra ir Gintaro gimtiniai, taip pat daug bendradarbiauta su Alio Raseiniais. Alio Raseiniams aš be galo dėkingas, kad aš ten išbuvau tarp jaunų žmonių, tarp kūrybingų žmonių. Apie 10 metų buvau pakenčiamas, kur rašiau ranka šio laikmetį, reikalaujama kompiuteriais, kadangi mano aš visą laiką, iš tikrųjų taip ir buvo, su regėjimu aš į kompiuterį daug spoksot negaliu. Taigi dėkingas visiems ir dėkingas ypatingai šiandien, už šią dieną, už tuos knygutės sutikimą nuo Palėpių kalvos. Ta Palėpių kalva netokia ir didelė, bet į mano vaizduotėj tikrai jinai mani pakylėjo. Ir aš ją savo vaizduotėj matau kaip didelė, nes aš nuo jos matau. Matau kiekvieną vienkėmį, matau kiekvieną kaimą, nes mano pėdom išvaikščiotos. Aš galiu pasakyti apie kiekvieną vienkėmį, net kiek buvo tam vienkėmį žmonių, kiek gyveno vaikų. Net jau žinau, koks slenkstis namuose buvo. Ko negaliu pasakyti apie dabartinę Sujainių gyvenvietę žmonės, nes labai daug Sujainės naujų žmonių. Ir pasisveikinam, susitinkam ir net pažįsti, nes keičias laikas, atėjo kiti laikai. Tai va, aš tą praeitį kaip tik ir pabandžiau šiek tiek į tą knygutę sudėlioti ant Palėpių kalvos. Ir kam jinai dedikuota, kam skirta ta knyga? Į dedikuota Palėpių Sujainių žmonėm, pačiam savo ir žmonėm, kad neįsibarstytų tie mano kažkur užrašai, tos spausdinti straipsniai. Aš juos šiek tiek, kaip minėjau, įvėliau iš tokį literatūrinį rūbą ir žmonių pasakojimai. Tikri autentiški žmonių pasakojimai šiek tiek įvilkti į literatūrinį rūbą. Aš prisidedu tada prie tų jau išsakiusių, prie tų palinkėjimų, kad dar atsirastų jūsų knygučių, leidinių. Linkiu sėkmės. Tikėkimės. Kaip sakiau, per knygutės pristatymą, jeigu aukščiausias pasitarnaus, daug dėvė. Aš kaip sakiau, mes esam maži pieštukai viešpatės rankose. Taip pasakė motina Teresė. Ačiū. Ačiū, pranai.